Sveiki, tinklaraščio Zoom.in skaitytojai ir žiūrovai. Šį kartą kalbuosiu su žmogumi, kurio tikriausiai nereikia niekam pristatyti. Tai yra žurnalistas, redaktorius, visiems pažįstamas, Rimvydas Valatka. Šiuo metu jis yra internetinio portalo 15 minučių, veigi savaitraščio 15 minučių, vyriausiasis redaktorius. Ir bandau pasikalbėti apie žiniasklaidą, kokia jinai yra šiandien ir kokia bus gal po 10 metų. Sveiki, Rimvydai. Labą dieną. Noriu jūsų pasiteirauti, kaip iš tikrųjų transformuojasi ta mūsų žiniasklaida, nes jūs ilgus metus dirbote tokiam tradiciniam, dideliam dienraščiui. Paskui jums teko vadovauti portalui to paties dienraščio. Ir dabar jau iš tikrųjų perėjote, galima sakyti, tos naujosios žiniasklaidos frontus, nes dirbate savaitraštyje, kuris yra nemokamas. Tai ar iš tikrųjų žmonės nebenori mokėti žiniasklaidą ir jinai kuo toliau, tuo labiau bus vartojama nemokamai? Taip, tai yra tendencija laikmečio, kai viskas persikelia į virtualią erdvę. Kontroliuot mokėjimus virtualioj erdvėj bandė daug kas, bet net ir Merdokas atsibūdęs praėjusiais metais buvo nusprendęs apmokestint, bet visi labai greit supranta, kad internete yra tiek daug visko nemokamai, kad priversti mokėti yra labai sudėtinga. Aš palyginčiau, kažkada buvau žemės ūkio mugėje Hamburge. Ir ten beveik prie kiekvieno stendo buvo koks nors alus ir jis buvo nemokamai. Bet kokiose keturiose vietose buvo mokamas alus. Ir aišku, ir to mokamo kai kas gerdavo. Tiesiog nusibosdavo gert nemokamai, bet buvo be abejo lankytojų 10 000, tai vienetai, kurie mokėjo. Taip ir su žiniasklaida, kai informacija yra perduodama tokiais kiekiais, tai tikėtis, kad už ją dar kas nors mokės, jau neverta. Man kitas dalykas įdomu, toj mažoji mūsų Lietuvos rinko, iš tikrųjų tų įvykių nėra labai daug. Visi žurnalistai, kurie esam dirbę ar dirbam šiuo metu, susiduriam su ta problema, kad na, nelabai daug kas ir vyksta per tą dieną. Ir tos pačios naujienos dabar pasirodo visuose laikraščiuose, visuose televizijos laidose, visuose portaluose. Portaluose, ko gero, pirmiausia, nes jie greičiausiai suveikia. Tai ar yra tam žmogui kažkoks skirtumas, kur jam tai skaityti, per kurį kanalą jam žiūrėti, per kurį vartoti tą naujieną? Na, tai tik rodo, kad Lietuva yra labai provinciali ir redaktoriai ir žurnalistai taip pat serga ta lyga, jeigu žiūrėtumėt Danijos ar Norvegijos dienraščius ar portalus, tai pamatytumėt, kad priekyje dažniausiai stovi užsienio naujienos, Somalis, Afganistanas, karšti taškai, eurozonos reikalai. Mums šitie dalykai, mes lygtai gyvenam kažkokiam užpečki ir mes tame užpečkio sultise verdam. Aš sakyčiau, kad problema yra ne naujienų kiekis. Problema yra kita. Lietuvos žiniasklaida atsidūrė žirklės, kaip beje ir bet koks verslas. Gyventojų skaičiui nuolat mažėjant, žiniasklaidos priemonių nuolat daugėja. Tai būtent čia yra problema. O dėl veido, tai ar kuo skiriasi, tai aš esu iš tų redaktorių, kurie mano, kad iš tiesų tu nieko nenustebinsi, jeigu minutę anksčiau ar vėliau pateiks informaciją, kaip Kubilius pateikė ultimatumą Čaplikui ir kaip Čaplikas ultimatumą atmetė. Iš esmės, portalo veidas priklauso nuo to, kokie autoriai tau rašo komentarus, kokius tu interviu ir kaip juos darai, kaip tu rašai apie istoriją, kaip tu rašai apie religiją, kaip tu rašai apie literatūrą, kaip tu rašai apie teatrą, kiną ir kitus dalykus. Vat šito jau visa kita yra copy-paste, visa kita mūsų broliai moka nukopijuoti, įdėti, pergromuliuoti. Šitų dalykų negali pavokti, tai ta prasme, ten, kur aš dirbau ir ten, kur dirbu, mano principas yra toks, sukurt veidą iš žmonių, kurie gali formuoti tam tikras nuostatas, tam tikras skonį ir panašiai.